Nu ir ką, kolektorius kaip ir baigtas, tai čia tik tai reiks dar padaryti ant vakuumam kelias ten žodžių skilutę kažką, bet čia jau galima jau blogiausiai atveju ir po dažymo čia. Nu bet žodžiu, esmė, kad jau vis tiek dabar pirmiausia, tai visur, kur yra siūlės, visur, užpurkščiu su epoksidiniu surišėju, nu iš esmės čia net nelabai svarbu su kuo, nu bent jau mano tokia idėja yra, kad tiesiog užpurkšt, nu tiesiog padengt, kad jeigu kažkur yra mikro ten nedaliejimas, tai jisai dasiskerbsta prasme ir gausis užsisandarins pilnai. Tai visas siūlės praeit, kad užsisandarintų 100% tikrai ir niekur, nu ten, kur būsiu promazinęs, kad vis tiek kažkur tai manau, tai kad užsipildytų. Tarkim, viena pusė gerai pasigavo, o kita pusė negerai ir tada žodžiu gaunasi, kad čia jau nors ir nieko nesimato, bet gali būti, kad tiesiog nėra sulipę tie metalai ir būna nesandarumas. Čia dar padarėm šitą tokį nuolydį kaip, tai dėl vieno dalyko, tai kad šiek tiek sumažintą talpą, nes čia žodžiu kaip ten beveik, nu tiksliau 1,9 litro čia aš buvau padaręs, kaip kad gal būtų gavęsi, tai tada būtų buvę ten gal tie 7000 tik tai pilnas sukimo momentas, o mano tas starletas jisai gal važiuos tik iki 7 arba nu 8 gal jau maksimum, nes nu šiaip su tais švaistikliais originaliais tikrai nesaugu. Tai vienu žodžiu, už tai sumažinau biškį, kad, nu žodžiu, kažką tokio maždaug surezgiau, kad turėtų būti gerai. Runneriai, tai plus minus vienodo ilgio jie yra, čia kai matot, biškį jie užeina toliau, už tai, kad jiems čia tiesiau yra, o šitai kadangi iš toliau ateina, tai jie šiek tiek, nu, arčiau. Tai vienu žodžiu, ilgis turėtų būti visų plus minus vienodas ir jie yra apie 20 cm, aš nežinau tiksliai, nu, man atrodo virš 20, jo, bus virš 20, kokie 25 gal, nes runneris matuojasi šitą dalis, ta prasme, nu ten, kur paima, iki šičia ir plus dar galvutėje iki voštuvų. Tai kažkas tai apie 25, tai čia pagal idėją turėtų būti optimalus variantas. Diametras tai gal šiek tiek net didesnis negu kad toks rekomenduojamas. Bet, nu šodžiu, originalus jau toks buvo diametras. Bet kokia atveju čia geriau negu anas variantas, kaip originaliai buvo. Kokia realiai man didžiausiai yra baimė, tai ne čia tą dydį pataikiau ar nepataikiau, bet vat būtent ar tie srautai suvaikščios normaliai, ta prasme, ar visi cilindrai vienodai gaus oro, čia yra, nu ta prasme, už tai to tie įsiurbimo kolektoriai kainuoja didelius pinigus, už tai, kad jį kad padaryti normaliai, tai reikia ištestuoti jo ar vienodai pasiskirsto tas oras. O čia tai ką, aš tiesiog padariau viską simetriškai ir tiek, o kaip jis atiduos tos srautus, ar šitas gaus tiek pat, kiek šitas, nu čia iš esmės tas nuolydis tam, kad mažiau šansų, kad, nu taip sakant, į galą einant, kad daugiau šansų, ta prasme, kad jisai gaus oro, kai tokį nuolydį padarai, tai gal net reikėjo staigesnį daryti. Nu nežinau, iš tikrųjų čia iš lempos darau, nes pirmas kolektorius, žinių nestebuklas, pasiskaitinėjau internete ten kelis reikalus, tai ten nu, plus minus kaip ir aišku, bet tai ten tiek, kad įsivedu tą formulę, ten kokio diametro vamžiai, plenumas ir panašiai, bet ta prasme, tiek kaip ką padaryti, kad būtų geras daiktas, tai čia tikrai turbūt ne iš pirmo karto. Atgrybukas, aš pamiršau troso tvirtinimą padaryti ant kolektoriaus ir jau nudažytas, nu vienu žodžiu. Žiūrėsim, kaip čia bus, gal netyčia išeis čia be virinimų apsėti, kaip tarkim sviegius padaryti ir prisukta kraštainiuką, nu be žodžiu, dabar reikia droselį užsidėti, tai droselį dabar viską mes pasirengėm, pašalinom, ko nereikia, išvalėm, sutvarkėm, pareguliavom ir panašiai, tai nu čia žodžiu esmėtame, pradedant, čia buvo portas vienas, kuris susisiekė
ir su šita pusė, ta prasme, kur nu, tiesiog įsiurbimas, ir šita pusė, kur yra vakumas jau susidaręs, tai ir čia susisiekia šita pusė per šitą portą ir ta pusė, tai žodžiu, užglušinau šitą, užglušinau šitą ir žodžiu, nesusisiekia dabar ir negaus vakumo. Šiaip net nežinau, kaip čia buvo sugalvota, čia tiesiog, nu, žodžiu, nežinau. Toliau čia dar turim laisvos eigos šitą varžčiuką, kur pasireguliuoti galima laisvą eigą. Kadangi čia, nu, kaip ir yra tas laisvos eigos, tas vožtuvas, viską, bet yra dar ir varžčiukas, nu, kažkokiai kalibracijai, nu, tai, žodžiu, palikom, jeigu čia ką reikės pareguliuoti. Tai galbūt nereiks čia mums sakiau, nes čia reguliuojasi ir ši čia laisvos eigos įtempimas ten, nu tiksliau ne įtempimas, o pozicija kažkaip ten, kurioje vietoje įtemptų, čia žiūrėjau, toks principas veikimo biškiai sudėtingas senovinis, nu žodžiu, ir toks ir balvonas visas, nes čia žodžiu, jis yra susiję, čia tokia spyruoklė yra, o čia yra jau pats tas vožtuvas elektromagnetinis, kurį irgi galima pasukiot, pareguliuoti. Tai žodžiu, pastatė maždaug taip, kaip buvo originaliai. Ir žiūrėsim, kaip čia bus. Čia tik tai, nu, bet iš esmės, kai kompas programuojamas, tai dažniausiai galima sukalibruoti, jeigu ten kažkas biškį, aišku, reiks perkalibruoti, negu su viena sklendė, nes čia jau biškį kitokia, ne. Dar užglušinom, mes čia tris vakuumo portus išlupom, prasriegėm, įsukom varžčiukus ir supranti, kad čia nieko nebūtų, už tai, kad pasidariau kolektorių iš ten tuos portus vakuumo ir žodžiu, man jie patikimesni ir nėra čia tų galiukų, kad nenusimautų, ta prasme, nu, čia tiesiog padaryta kaip vakuumai, o nuo slėgio jie gali nušaut. Dar vienas dalykas ant originalių skrendžių starlete buvo čia, pala, kurios čia šarnelis, va šita ir šita. Iš esmės čia gaunasi, kad vienas vamzdelis susisiekia su šita puse, o kitas vamzdelis su ana puse, kur yra vakuumas. Ir šitos žarnelės abi jungiasi į vairo kolonėlę. Ten vairo kolonėlė yra kažkoks tai mechanizmas padarytas, kad kai tu suki vairą, jisai biškį praleidžia oro. Tai reiškia, kad patraukia per šoną oro ir paduoda į siurbimą. Variklis gauna tuo momentu daugiau oro ir jisai pasigazuoja. Kadangi mes sukam vairą ir vairo stiprintuvas, nu, ta prasme, veikia, variklis gauna apkrovą nuo stiprintuvo, siurblys sunkiau dirba, variklį stabdo, tai mums, kad nepakristų apsukos variklio, tai už tai taip pat ir pasikelia jos, ta prasme, pasukant vairą per šitą mechanizmą, kai jisai paduoda oro per šoną. Tai šitą dalyką aš išsaugojau ir perdariau, kad ši čia irgi būtų. Tai čia iš esmės čia buvo du sklendės pašildymo portai. Čia irgi taip pat jie yra vat, pašildymo portai, bet aš užglušinau, nes mums nelabai reikia. Ir ypač jeigu žiemą nevažiuoju, tai išvis nereikia. Tai vien žodžiu užglušinau ir perdariau taip, kad čia, kadangi šitoj sklendėje nebuvo to būtent vairą pasukant, kad palaikytų apsukas, tai tiesiog aš jį padariau, kad būtų vienas susisiekęs su vienu ir kitas su kitu galu. Ir tam reikėjo biškį pamodinti. Perdariau iš aušinimo porto, perdariau į tą vakuumą, pergrįžiau skylę, žodžiu, kad susisiektų ten, kur reikia viskas. Nes iš pradžių galvojau, galbūt čia tas pats šitie du portai, bet pasirodo, kad šitas kažkoks grybas. Nu, bet žiūr, nalė esmė tame, kad perdarim taip, kaip reikia, ir turėtų veikti taip, kaip reikia. Čia taip pat davirinau dar tokius galiukus, ir ši čia biškį davirinau už tai, kad, ta prasme, šita vieta čia daugiau išlenda, ir taip pat ši čia išlenda, nes čia tos mūsų senosios, tai kaip galim palyginti, iš esmės kaip ir viskas panašu, bet va čia, va šitos vietos čia iš vis nėra. Tai reiškia, kad čia kabojo ore va šita vieta ir, nu, ta prasme, vakuumas būtų čia iš vis nesandaru ir nesąmoniai. O šita vieta tiesiog čia va yra daugiau iškilus, čia yra mažiau iškilus šiek tiek, net nelabai matosi, bet šiek tiek. Tai tiesiog davirinau ir paskui nulyginom lygiai viską. Dar tiesa, droselio padėties daviklis tas originalus, tai biškį toks balvonas, tai nežinau, ar jį naudosim, ar neįnaudosim, bet esmė, kad nu, gal ir jį ten, tik tai, kad fiškę reiktų pakeisti. Šitas tai kitoks, norėjau uždėti šitą, nes čia vat, dar skylutės yra paliktos, galima prasriekti ir uždėti mažesnį greičiausiai kažkokį tais, bet nu, reikia pritaikyti. Dar vieną turiu garažą, tai reiks atsivežti, pažiūrėti gal tinka, jeigu netyčia tinka, tai labai gerai, nes tas mažesnis. Bet žodžiu bus matyti, jeigu ką paliksim tą balvoną. Ai, dar reiks pažiūrėti, ar tas balvonas iš vis taip kaip reikia veikia, ar jis yra potenciometro principu, o ne kažkokio jungiklio senovinio.
O dabar užmėsim ant kolektoriaus čia ir žiūrėsim, kaip čia tą trasą, kur reikia kurioje vietoje tvirtinti, kad galėtum jiems supranti gazuot. Na ir daviklio šito drosilio pasirodo reiks būtinai, nes čia yra paprastasis, tas, kur ne potenciometras, o paprastas tiesiog, kur matau tik tai laisvas apsukas, ta prasme vidurį gazo ir pilną gazą. Tai trys padėtys, mums reikia potenciometro, kuris matytų tiksliai, kurioje vietoje yra pasisukęs. Tai vienu žodžiu, jo, nelabai faina, nu, teks perdaryti esmė, kažkokį kitą pritaikyti. Tai pabandysim trumpam užkurt, manau, Starletą. Iš pradžių dar visus susižiūrėsim dabar daviklius, laisvos eigos vožtuvą, kaip jis čia veikia, neveikia. Ir jo, kažką tai susireguliuot galbūt, nu, šiaip nelabai gal laisvos eigos čia mes ką pareguliuosim, nes reikia, kad pašiltų variklis, o dabar iš jau nenoriu šildyti, čia ta turbina pusės nėra žodžio. Ir šiaip reikalo nelabai čia yra, dar čia ką reguliuot už tai, kad dar nėra šlangų, tai mes irgi nieko normaliai nesireguliuosim. Bet tiesiog. Noriu pažiūrėti, kaip užsikuria ten kažką, kaip vakumai ar kažkur čia nėra keura, šiaip neturėtų būti. Ir ar veikia laisvos, jeigu ten tas vožtuvas šitas viską reaguoja ten ir panašiai. Net ar toliau TPS'as ar normaliai ten viskas gavosi padaryti ir mato viską tiksliai tvarkingai. Nu žodžiu, ir taip toliau ir panašiai viską tokį dalykėlį susižiūrėsim. Tai jungiam degimų. Mapas biškį pakoreguotas, mes jį ten namuose biškį koregavom. Taip, dabar dar su tuo aidau, tai reikia pažiūrėti, ką jis čia galvoja. Na ir girdisi, kad jis ten virpa. Kaip ir viskas atrodo, turėtų būti su jo gerai. Toliau TPS'as, kur mūsų TPS'as, jau čia net nerodo. Vis tiek reikia daryti iškart kalibraciją. Viskas atrodo neblogai. Tai žodžiu, ima apatinę ribą. Ima viršutinę. Išsaugom. Na ir taip, galim čia pasitikrinti dar, kad TPS'as normaliai rodo. Šiaip viskas to lygiai veikia atrodo, tai turėtų būti ir gerai viskas. Bent jau dabar tai tikrai gerai. Jo, jaučiu, kad pagalvės biškį vibracijos perduos. Nes jau starterius sukant baladoja. Vakumą reiškia laiko puikiai, tik uždengiau čia, reiškia viskas sandaru, supranti. Visos eigos voštuvas klaksi. Reikės čia žodžiu jau paskui pašilus jau variklio, tai atjungti laisvos eigos voštuvą ir su tuo varšteliu sureguliuoti taip, kad šiltam varikliui palaikytų apsukas laisvas. Ir tada jau paskui jau ten koreguoti per kompą viską. Ir arba, taip sakant, čia dar pasakinėti galima, bet jaučiu, kad su tuo varščiuku
padarysim ir viskas bus ok, nes šiaip visos apsukas, net ir kompas neblogai visai reguliavo, užsivedė be jokių gazų davimų. Tai sakyčiau, successful viskas. Belieka žodžiu čia pabaigti, tai dabar laukiam mes iš, kur aš ten užsakiau, AliExpresso, man atrodo, alkūnių ten. Staigių 9 laipsnių, nes niekur nerandu žodžių, dar norėjau tą spurgą nusipirkti, tokia būna spurga tiesiog iš vamžio, nu kaip, nu žodžiu, esmė tame, kad tą spurgą supjausčius, tarkim į 4 dalis, tu gauni 4 9 laipsnių alkūnės, kurios yra labai staigios, čia kai nėra vietos, tai žodžiu, reikia man staigios alkūnys, bet nieks nieko neturi čia Lietuvoje, baisiausiai čia yra stebuklai kažkokie, tai žodžiu, nusipirkau ten iš to AliExpresso. Ten nespurgos, bet nu, praktiškai tas pats, nes labai staigia alkūnė, tai jo, laukiam to, kad galėtume imti ir kulį ir padavimus šitos. Nu ir žodžiu, jo, atrodo, kad viskas neblogai. Ai, dar reikia pabandyti pasukiot vairą, pažiūrėti ar apsukos keičiasi, ar veikia tas mūsų šitas dalykas, kur aš čia padariau, nes čia vainai į vairo kolonėlę ten. Kai pasukiu vairą, ten kažkaip oro praleidžia tas šūdas daviklis, gaunasi, kad čia praleidžia iš čia į įsirbimą. Viskas man šiaip patinka čia labai, netgi sakyčiau gazuojasi žymiai geriau, bet aš padariau kelias korekcijas ten per tuos nustatymus, tai iš esmės kaip aš buvau užsiknisęs, kad nereaguoja šitą nustaigiai gazą. Tai žodžiu, šiaip yra daug variantų, kur gali būti, kad buvo problema arba vis dar yra, žodžiu. Taip sakant, purkštukų, kada jie įpurškia kurą, kadangi čia yra sekvencinis įpurškimas ir yra lentelė. Čia va žodžiu tokia, dabar mes ją įjungę, čia aš tiesiog copy-paste'inau, ką žmogus kitas yra pasidaręs. Ir nuo šitos, tu prasme, lentelės, tai realiai priklauso ir kiek purkštukai išnaudoja savo, tu prasme, nu, jeigu negerai yra jinai padaryta, tai tada gali purkštukai mūsų greičiau pasibaigti, taip sakant, nu, rodyt, kad jau ten 100% dirba, nors šitą kampą pakeitus, biškį mišiniai pasiriebina gaunas, nes, nu, tiksliau tada, kai reikia paduoda ir vienu žodžiu. Ir ant laisvų apsukų gazuojant taip pat yra, čia yra šitas rimtas reikalas, stipriai įtakot gali, tai manau, kad čia ir įtakojo, nes pas mane buvo viskas 90, o aš tiesiog apipėsinau čia kito žmogaus, tai vienu žodžiu, padarėm šitaip, stiprus, žiauriai yra, to prasme, skirtumas, kai buvo 90, iš viso yra 720, tai reiškia du ratai, kaip gaunasi, tai du ratai alkūninio velino yra pilnas ciklas. Kai buvo 90, aš įturiu, kas buvo, kad nuspaudžiau už gazą staigiai, tada variklio kompas padavė kuro, bet jį padavė, ta prasme, tik tai, kai variklis apsisuko ten 300 ar kiek ten laipsnių, jis tik tada tą kurą pamato, ta prasme, įtraukė į stumoklį, nes jisai nelaiku įpurškė. Tai, nu, aš įspėjus šitai buvo. Beje, kas liečia pagalvės, tai jo, bus vibratorius geras, nes jau sukant starterį jaučiasi vibracija, persiduoda, kai užsikuria irgi ten drebu vairas, viskas supranti normaliai. Tai to reikėjo ir tikėtis, nu, bet žodžiu, čia nieko kitaip nebus ir esmė, kad čia viskas bus gerai, tik tai, kad tas diskomfortas, prie kurio yra priprantama, aišku, atsisėdi į kitą mašiną, vau, kaip čia faina būna, bet, nu, žodžiu, čia šita mašina yra ne tam, kad čia atsisėsti ir bet kokiu atveju, nu, jau gimė jinai, ne tokia, kad atsisėdi ir važiuoji kaip ponas vėjelių nesigirdi ir panašiai. Tai, nu, jinai žodžiu tą linkmę ir keliauja, kad, nu, tiksliau į priešingą pusę. Tai čia labiau tokia kaip street, sport street, nežinau. Esmė tame, kad darau viską, kad funkcionuotų normaliai, tai jeigu pagaliu jis nelaiko originalios, tai kam ten, kas iš to komforto, jeigu, ta prasme, variklis čia makaluojasi. Laisvos eigos voštuvą, tai reikėjo per kompą apkeisti polerą, žodžiu. Smėtame, kad čia yra kaip vienas ateina minusas ir du pliusai, vienas pliusas į vieną pusę, kad uždarytų, kitas pliusas, kad atidarytų voštuvą. Tai čia buvo, nu, šitas, žodžiu, šito droselio yra atvirkščiai veikiantis jisai.
tai reikėjo per kompą tiesiog sumainyti tuos polius, kad atvirkščiai veiktų.